Labas vakaras, brangus mano žiūrovai. Žinokit, pas mūsų studijoje šilta. Ir dėl pavasario šilta. Ir dėl to, kad atėjo ant svečius viešnė. Katroj, kaip su povalio pristatius, bet labai taip gražus šiltas žmogus. Bet dar ir ne dėl to šiltas žmogus. Kad žmogus, kad jis visų gyvenimų dirba, gal ne tai, kad dirba, o indeda mažų tokių visai mažiliukį širdukį inskudurinį onutį. Ne inskudurinį onutį, oi, vėl netė pasakiau. Žodžiu, aplink viskų nuo pačios pradžios. Šiandien pas mani viešne, gerbiama Loreta Skruibienė, kaip tada pristatyti dailininkė, menininkė, mūsų Alytaus miesto teatro, aitvaras, tiesa, taip. Direktorė, prezidentė, inkūrėja, darbuotoja. Nu, viskas. Matėk ir pradėjome visi šitą labai laikų. Daug. Viskas vienami, šita moteriškė, viskas vienami. Vyrio širdintas aitvaras, viskas nuo pat pradžių. Pirmiausiai, tai Loretukė labai cekava, nu, biskai pažįstu, jūs biskai nelabai pažįstu, bet, o tai jūs ir senais, nu, nelabai senais teiščiesiais, prieš kiek tai metų, kai baigėt mokyklų, jūs kokius mokslus, jūs ne muzūkė, tiesa? Ne, aš esu atvažiavusi iš Raseinių rajono. Su dėl meilės atlaikyt? Ne, nu, kur jau, kokia meilė penktoj klasėje gali būti? Penkton klasėje jūs buvot? Tai... Aš atvažiavau į šeštą klasę. 73 metai buvo rugpjūčio vidurys, kaip prisimenu, buvo šiltas lietus ir labai gražus aplijęs Alytus buvo. Tai va, atvažiavau į mokyklą ir prasidėjo mano gyvenimo. Su tėtu, kai jis visi čia varvažavo. Taip, nes tėtis, kaip pasakyt, buvo grįžęs iš Sibiro, nes šeima buvo ištremta. Darbo nerado tarybiniais laikais, tai vat teko ieškoti darbo ir žinoma tie skydinių garsus kombinatas buvo, kuris reiškia suteikė labai daug jo. Pramonės miestas labai stipriai plėtėsi, tai vat tėvai atvažiavo, nes tėtis gavo darbą ir jis čia daug metų dirbo. Ir jau paskui, kaip nuo mažukės, pradėjot piešt gražiai ir baigėt mokslus paišymo. Nepasakyčiau, taip, žinoma, kad tai paišymo ir paišiau ir tapiau, ko tik nedariau, bet ir aš nieko nesupratau, dar jinai ir menininkė labai didelė. Tai dariau viską, nes iš tikrųjų man kažkaip tai viena sritis arba kažką tai vieną daryti yra labai nuobodu, aš paprastai, kaip pasakyti, kokius 3-4-5 darbus darau vienu metu, vieną kartą, kitam kampe tą, trečiam kampe tą. Tai aš taip ir baigiau tos mokslus ir žinoma, tuo metu tarybiniais laikais buvo sunku taip pat įstoti dailės institutą, tik tai pagal protekcijas ir pažintis. Už pinigus instoti. Ne, už pinigus, bet... Tai antėdukai dirbo kombinatinę, iš tam eksperimentiniam, tai tų pinigėlių buvo tik siek, kiek buvo, tiesa? Jo, iš tikrųjų, tai sunkiai gal iš kelintų metų įstojau ir įstojau ne į tą specialybę, kurią norėjau, nes labai svajau į scenografiją, tačiau bandžiau, žinoma, ten nueiti, bet pamačiau, kaip ten eina ir neša didžiulės dėžės su scenografijom ir didžiuliais plakatais, o aš su mažu ruloniukų darbeliu, tai kažkaip nedrįsau net į tą atranką nueiti, pasirodyti, tai stojau dailės pedagogiką tuo metu buvo, aš dabar net nežinau, ar yra šita specialybė dailės institute, tai jinai tokia labai plati, nes joje viskas buvo, ir grafika, ir keramika, ir tapyba, ir piešimas, absoliutiškai visas sritis buvo galima praeiti, ir žinoma, baigiau ir pasilikau prie tapybos, bet jau institute besimokydama, kažkaip visiškai atsitiktinai lėlės teatrą nubėgau. Kažkodėl labai sudomino ir žinoma, tuo metu mūsų didysis Vitalijus Mazūras labai reiškėsi, labai garsus jo spektaklį, jo tas buvo pats tas, kaip pasakytas, didžiulis jo gyvenimo tarpsnis su labai ypatingais spektakliais. Ir žinoma, nuėjau suaugusiems pažiūrėti spektaklį, paskui dar kitą ir labai patiko kažkaip tai ir prasidėjo nuo to, prasidėjo kaip pati su dailė susijus, tai kažkaip draugė pasiūlė gal Kaune tokį bizniuką, gal lėlytės padaryti, tai mes tenai gaisrininkų tokie namai ir mes jiems sukūrėme lėles apie zuikių mokyklą ir bet kaip neseniai jau tiek metų praėjo daug ir dar tie zuikiai pasirodo gyvuoja ir jie puikiai dirba. Jūsų kurcis dar? Tai tada labai neseniai dar norėtų keriai vaidina, tai pas jūsų zuikus. Na taip, zuikių mokyklą ta puikiausia buvo mokų. Kur susirinkti klasėn, atidarė
Taip, taip. Ilgausiai, ilgausiai, siuvo kelnį, palėmenėje kišenė, kepuraitė jam uždėlė, mokyklų palydėjo. Ai, kažkada mokėjau, dar nesiminu, nu, tai aš biski vyresnė. Loretukė, ir taduką prasidėjo tas tuonutių širdukių undėjimas ir te ir liko? Iš tiesų, tai taip, nes kažkaip galvojau ir kursinius darydama, galvojau, buvo ten irgi lėlių teatro raida, specifika, pas mus kursiniuose darbuose galvojau, aš taip jau lengvai, pati lengviausia, nes visą laiką studentaujam ir visą laiką tingiam truputėlį, taip sakant, kur čia nepaslėpsi, diskutį visi tingi. Ir galvojau, va, čia aš taip tokią lengvą temą pasirinksiu ir žinoma, labai lengvai padarysiu tą ir kursinį, ir paskui perspektyvoje diplomą. Darbą. Tai vat pasirinkau lėles ir turėjau domėtis, turėjau labai daug ieškoti informacijos. Žinoma, ta informacija būdavo iš rusų kalbos, teko bibliotekoje labai daug sėdėti. Na ir taip sakant, po truputį aš pradėjau pažinti ir patiko labai. Taip ir likau. Po to ir Alytui pradėjau, įkūriau, dar studentaudama įkūriau lėlių teatro studiją. Ir žinoma, pirmasis ir spektaklis buvo apie Menėlę ir Kaminkrėtys. Dar lėlytės turiu. Ir mes rodėme čia Lietuje. Buvo draugystės klubas toksai. Ir tenai aš tame draugystės klube dirbau, vaikam vesdavau piešimą. Tai ten vakarais, reiškia, draugystės klubo direktorė leido vakarai susirinkti suaugusiems ir daryti lėlių teatrą. Tai vat Jonas Gaižauskas buvo pirmasis, buvo... Nu kaip be Jonuką mūsų Jonukas mūsų. Tai jisai, tai mes kartu darėm ir va tai va po truputį paskui prisijungė kiti žmonės ir atėjo Kinderis ir tada Navakauskas buvo, bet mes su juo jau nekūrėm teatrą, jisai šalia, nesutavičius, aš sumaišiau, atsiprašau. Ir, nu va, tokie keliai buvo... Skirtingi, bet dirbom, paskui vis toliau, gilin ir paskui po kiek laiko atsirado aitvaras. Bet aš Loreta, aš suprantu, viskas gerai, vaidyt, nu, gražai tave aprangė, ar tai princesė, ar karalienė, ir tu pats įsimokinėjai lėraščiai visų mintinai tekstus ir vaidinė, nu, tai žinot, arba gražu, arba nepatinka kam. O ca, lėlių teatras, suprantat, nu, tai rašyti apsunku. Taigi tie aš nesuprantu, tai ir judesio, nu yra judesio balsas, veiksmas, paskavots, kad nematyt vaikai. Ir tai yra spektaklis, pradžiai buvo vaikuciams tik tai. Taigi vaikams sunku vaidyti, bet nu jie, aš nežinau, jiems nesumeluosi. Žinoma, kad nesumeluosi, todėl kad viso... Vaikui, jeigu vieną kartą sumeluosi, jisai kitą kartą niekada neteis. Pas juos yra labai tokia kategoriškumas didžiulis. Jeigu tu spektaklį kurdamas nerasi kelio į vaiko širdį, vadinasi, nėra spektaklio ir nebus jo. Tai va tas toksai paslaptingas ėjimas link tos vaikiškos širdelės, jisai yra toks ir sunkus kartu, bet kai jau dirbi ilgą laiką tą darbą, jis tiesiog tau pasidaro vos nereikalingas. Ne, tai paskui jūs reikalingai, tie vaikučiai laukia taip, naujų pastatymų. Taip, ir, taip. Ir aš suprantu, kad, o buvo tokių pradžių dar, kol jaunesnė, tie su visi susbūrė, kad numatot, kad nepriima vaikučiai spektaklio. Žinoma, kad buvo, visko ir visai, buvo. Ir visai išmesdavo, uždarydavo tą pasirodymą? Iš tikrųjų, tai taip, nes nu... Rodai, kaip pasakyt, labai pataikaut publikai mes nepataikaujam. Nes tai nieko nepamo. Ne, tai nėra išeitis, bet iš tiesų labai daug tokių niansų susijungia. Ir profesionalumas susijungia tame, ir pažinojimas publikos, žinojimas vaiko psichologijos. Labai daug elementų susideda į tą, kad pabandyt, bet kartais vis tiek ir nepataikai. Tiesiog nerandi to kelio į vaiko dušelę. Atrodo, tie vaizdai nuostabūs, atrodo, viskas jau čia taip puikiai pagaminta, padaryta, suruošta, suorganizuota, o staiga, reiškia, yra viskas taip jau ir nu... Ir nueina. Bet tai aš įsivaizduoju jūsų tėvelės, kaip dirbdamas rimtų, nu tik kokį staliaus darbą ar kukų, kiek jūs turit brolių seserų? Ne, aš vienintelė. Jūs vienturtėlai? Taip. Ir jūs laido tėvai meno sritin?
Pergyveno, širdo. Pergyveno labai ir mama pergyveno, kad tu elgetausi, vargsi savo gyvenimėlį, bet kažkaip, nežinau, po truputį buvo ašarų iš tikrųjų daug, bet... Bet ką daryti, o ką daryti, kai toksai gyvenimas? Kitap, ne, dar ką pasakot visų tų savo gyvenimo atgal. Nu tai jei būti čia, kai būtų tada žemė 5 klasė į Nalytų, būtų ėjus ant chirurgo? Nu, aš nežinau, bet sako, ar chirurgas, ar menininkas, tai panašios emocijos. O policininko? Man patinka, pavyzdžiui, kriminalinius filmus žiūrėti. Nu, jau tokia tai jau šitokia visapusiška, nieko tada nesuprantu. Nu, jūs tikra menininkė, jūs dėk, kur nori, jūs visus ciktų. Taip ir būna, nes tik tada gali būti visko, nes tu viskų savi permislini, viskų peržiūrai. Nu, bet jau jūs pati tai turit daug vaikučių. Ne, turiu dukrą, vienintelę dukrą ir turiu vienintelę anūką. Tai palaukit dar, čia gali tu anūkų, žinot, bet jau jie, anūkas irgi, berniukas. Anūkas, berniukas. Tai jau jis su jūs lėlukėm, tai gali žaidžia ir bovinas ir ne. Ne, tikrai nežaidžia. O taip labai meškut. Norėtųsi, nes ir prisivus buvo ir pridarius, galvoju specialiai. Nu, bet žentas pasakė, sako, kad nu jau mano sūnus, tai su lėlėm nežais. Nu, galvoju. Razumna žentas. Labai razumna. Bet sakau, palauk, nu gal vaikas pats nuspręs, ką daryti. Paskui, kad bus anūkė, tada gal esi daryti, ku norit. Labai razumna žentas, aš irgi už tai. Dabar technikos mėgėjas labai stipriai. Kur paspausti, kur koks žiburėlis jis visada randa. Bet jis gal ateitin močiutės spektaklius visai be bilieto. Nu taip. Jis ateina žūro vis tiek. Taip. Ne, nu aš mislinu. O dar noriu tokia, žinau, kad dar pas jūs prasidėjai yra kažkokios, tai tik nespėjau aš negerai perskaityti, neperskaityti pasakutės, kas tai yra per pasakadienis turit galvoj. Šitėp. Jo, artėja. Mes kažkaip visiškai... Visuomet švęsdavo mes savo teatro tą lėlininko dieną, nes šito švenčių labai daug. Ir vaikų diena yra teatro vaikams diena 20, ir 21 yra tarptautinė lėlininko diena, 27 diena yra tarptautinė teatro diena. Tai lėlininko pirmiausia. Pirmiausia, žinoma. Jūs vaikučiam viskų darot, jūs mažesni. Saugusiems viskas vėliau būna, o va vaikam tai... Tai vat, mes tą dieną jau dabar bus trečias kartas, kai pradėjom pasakadienius viešai rengti, organizuoti. Ir vat, šį kartą, trečiąjį kartą, praėjusiais metais jau tulpę sodinam, tokias gaminom Rotušės aikštėje. Šiais metais lygiai taip pačiai darom, kviečiam vaikus pas save į lėlių kambarį, gaminsim lėlytes. Bet šį kartą mes savo pasakadienį skiriam ne tik tarptautiniai lėlininko dienai, bet žinoma, kad mūsų tėvyniai 100 metų. Tai vat, mes tas lėlytes taip pačiai spalvinsim geltonai, žaliai, raudonai ir bandysim taip pačiai pasukurti tokį akcentą. Mums leido Rotušės aikštėj keliom valandom pastatyti objektą. Tai va, mes labai labai ruošiamės, dirbam ir laukiam savo žiūrovų. Loreta, o jūs pati, kaip Lietuvai 100, viskas gerai. Jūs pati buvote išvažiavusi užsienį? Taip. Kuria prasme? Dirboti. Taip. Jūs, aš sakau, nes emigrantų, nu ta prasme, jums patiko tai labiau ar grįžot? Mylit Lietuvų labiau ar pinigai yra svarbiausia? Aš nežinau. Visur sunku. Žinoma, kad visur sunku. Sako, ten gerai, kur mūsų nėra. Bet iš tikrųjų, tai žinoma, kad kitoj šaly, tai šiaip tai, nežinau, buvo išvažiuota, buvo šiek tiek dirbta, bet iš tikrųjų čia yra gerai, bet čia skauda širdį, kai grįžti. Aš kai grįžau, tai aš 2 savaites tiesiog man buvo toksai psichologinis perversmas galvoje, nes man labai labai daug ko pagailo, kad mes esam dar tokie. Nesusipratę, nemylim vieni kitų. Labai jau stengiamės plėšti, apiplėšti, apvogti, apdergti. Ir vat kažkaip tai... Gal dėl to, kad mes labai biedni? Ar nesa aš nemanau, kad biedni, aš manyčiau, kad gal vis tik tai... Aš kai visą gyvenimą kultūroje esu, dirbu tą darbą, aš manyčiau, kad gal mes per mažai... Gerbiam tą kultūrą savo šalyje. Mes ją kažkaip nubarškinę visiškai į užkulisius. Ir vis tik tai yra svarbu žmogui, svarbu ir nuo to pačio mažiuko auklėti kultūringą žmogų.
skaityti pasakas, vėliau kalbėti, vėliau vesti teatrą, vesti koncertus, į kino teatrą. Vienu žodžiu, viskas tas yra kultūra. Mes kalbam tarpusavį taip pačiai kultūra. Ir kalbos kultūra yra, ir bendravimo kultūra. Labai daug dalykų, kurie susiveda į kultūrą. Tai vat, aš manyčiau, kad gal vis tik tai čia yra didžiulė spraga. Mūsų Lietuvos diena. Ne tuose piniguose, kuriuos galima iš ten parsivežti namo. Galima parsivežti, bet... Kaip pasakyt, daug ko nereikia parsivežti, daug ko mes patys turim. Taip, bet jūs vis tiek dabar, kaip darysit tuos pasakadienius ir tas trispalvės lėlytės ir aš viskas gerai. Mes visi turim pristaikyti prie tos Europos, dabar žinot, prie naujos kultūros viskas turi būti. Turite jau pastatyti spektaklį, kur Elza Ana lėlių teatre, savo lėlių teatre Aitvaras. Ką jūs turite galvoje, Elza? Nu, tą spektaklį apie tas dvi princesės, kur Elza su Ana ir kur Maša su Lokiu ar su Mešku. Kad... Nepažįstu tokiu. Fantastika. Tobula. Aš dar būtausiu paklausus, nes tikrai nematiau tokio, bet ir ne visus žiūrėjau. Aš jau drūčiai suvaikėjau, bet dar neperžiūrau. Nes, nu, čia gal ne bėda, gal tep turi būt, bet aš galvau, kad jūs pataikaudomi vaikučiam pirmiausiai Meškų su Lokiu, ne Meškų, o Mašų su Lokiu pasistatėt ir paskui tik tai Elzų su Anu. Ne, mes tokių personažų nepažįstam ir tiesiog tai yra tokia, nu, pop kultūra vadinama. Tai jinai pas mus labai, labai ryškiai matosi, bet tai... Nežinau, aš turiu savo nuomonę, bet nenorėčiau šia jos taip labai kategoriškai sakyti, bet... Mes tik išnekam apie taip. Viską bendrai, mes niekam jos neperšam, taip aš taip visi, taip. Labai gerai ir Elza ir Ana. Ir man labai gerai, kad jos būna pigu ir kad jas nuperki, nuneši ir mano anūkė ir jinai džiaugės, nes aš buvau darbis kivinon kaziuko mugin, nulaikus ant simnų, ir paklausiu, tokia viena skudrinė anūtė graži, tokios akutės biski pasiuvinėtos ir galvoju, va, nupirksiu savo anūkiai skudurinį anūtį. Žinot, kiek jį kainuoja? 20. Labai brangu. Nežinau, nu, te biski pastovėjau su lyta, buvo toj anūtė, galvoju, jei dar kol nunešu iki mašinos paslaistas audinukas ir dar nudažys kojukės ir nebus jos baltom pančiakom, galvoju, parvešiu anūkiai, sakys, močiute, tu gražiau pats pasiūk ir cenė Elza ir Nena ir liks mano tep. Tai tik, kad noriu, jo, ta kultūra ir tokia, kokia mes turim savo nuomonę, bet jūsų lėlių spektakliai, aš suprantu, kad visi pinigai, visko pinigais nepaskaičiuosi. Čia mes skaičiuojam tai žmogučiais, kad jie sėdi ir žiūro visų pasakų, visų tų ateinantis pasakaitės, bet jūsų teatras, taigi jis visada turi savo lankytojų, savo vaikučius. Na, iš tikrųjų taip, jeigu mes jau neturėtume, mes jau būtume, nu, nebūtų tiesiog Aitvaro. Ogi tokių teatrų per Lietuvą būtų nedaug. Ne, iš tikrųjų. Kodėl jūs tiek mažai? Sunku pasakyti, tai yra ypatinga specialybė. Manyčiau, kad iš tikrųjų tai tų lėlininkų yra nedaug, tokių tikrų lėlininkų, kurie lėlės, nes dabar atsiranda šalia lėlių teatro objektų teatras, taip pačiai pretenduojantis į lėlių teatro tą eilutę kategoriją. Bet va tokių lėlininkų tai iš tikrųjų nedaug, tai Panevėžys turi Markuckį, tačiau jisai negamina lėlių, jisai tiesiog turi teatrą ir bando traukti tuos žmonės į vežimų teatrą, kurie moka, sugeba kurti, Klaipėdos lėlių teatras yra Lina Zubė, lėlininkas labai garsus, galų galėtas pats Vitalijus Mazuras Vilniuje, nu, dabar nenoriu, jų aišku yra daug, jo, nesuskaičiuosiu, jo, bet iki 10 žmonių, tai tikrai galima surinkti jau tų tikrųjų lėlininkų, bet tikrai nedaugiau, nes bet tai cik biski, jo visant pasaulin, tai aš kaip ir žiūrau, kiek ir matau, tai nu, gal tai buvo mada kitokia, ar dar ta mada teisė Lietuvų lėlės, tai puošė visas šventes, visokiais ir žiebimus, ir miestų dienas, ir nu, aš mislinu, kad ir pas mus gal gisykiais turi susimti, ir, nes nu, tai yra gražu. Tai yra gražu, iš tikrųjų jau buvo toks etapas, mes turėjom labai didžiulį tą periodą tokį, kai mes darėm ir parodijas, ir lėlės parodijavom įvairius dainininkus, sakysim, pop dainininkus, buvo etapas, turėjom didžiulės lėlės, gal
gatvės renginiuose, miesto šventėse taip pačiai dalyvavom. Tiesiog jau mes praėjom tą visą šitą reikalą su tom didelėm lėlėm, bet kas įdomiausia, su metais tas populiarumas jisai mažėja. Aš nežinau, kodėl taip yra, bet pasaulyje. Aš manyčiau, kad vis tik tai mes dar teatrinė ta kultūra, leisiu savo pasakyti garsiai, jinai dabar gimsta pas mus Lietuvoje ir dar nėra, nes pasaulyje, kur nebuvo, sakysim, sovietinio to periodo, kur viskas buvo draudžiama, negalima, teatras buvo vienoks, buvo socrealizmas labai ryškus, o staiga teatras gavo laisvę ir dabar tas periodas, kaip maišosi žemė su dangum. O pasaulyje kitose šalyse yra tie klasikiniai klodai, teatriniai, kad yra tas, ir tas netrukdo, ir anas netrukdo, susiformavę gražiai, išsidėlioja, niekas niekam nemaišo, netrukdo ir nebamba vieni kitų. Tai va, o pas mus dar toks chaosas, teatrinis verda, ta katilai čia. Pavydas. Jo, čia pavydas, aistros. Ir jūs dėl savo lėlių irgi, kad troje gražesnį padarot, irgi pavydzit norit. Ne. Tai jau viskas, jau irgi iš tų perėjot viskų. Ir šitą puošybą jūs graži, kur dar gražesnė už mano poterkas gintaro. Tai irgi jūs pačios? Taip. Ir irgi visi pavydės. Emocijos. Taip, išlietos į suvenyrus. Nežinau, aš gal nesveika su, bet pavydo jausmo tokio neturiu. Tai tada žinokit, jum jiems kažkokia tai liga. Liga, aš irgi taip galvoju. Gal pavydžiu kažkokios tai gamtos, išvažiuoti kažkur kelionės, labai labai mėgstu kelionės ir iš tikrųjų labai daug važinėjom ir su teatru. Jau po truputį sekina ir žinoma, vairuotoja labai norėtųsi turėti, bet tas yra tikriausiai neįgyvendinama niekada. Oi, nu palaukit, gal dar biski kiek čia su kokį projektų laimėsit ir gausit jūs tų šoperį. Nu jau nereikite plėgi sakys, kad jau nu gausit, nu biski po valio. Nu, tai, man atrodo, kad jūs labai laimingas žmogus, už tai jūs neturit pavydo. Sako, tik laimingi žmonės neturi pavydo, jei laimingi. Tai kad nėra dėl ko būti nelaimingai. Jau dar viskas sukas po biskucio. Taip. Jūs mūsų Lietuvon sugrįžo, daugiau nevažiuosit niekur. Važiuosim. Bet darbo, jūs parodit savo spektaklioje nusienys, jėsa. Anuko neišleisit ne. Į Norvegiją. Tai aš jau anukui negaliu nieko pasakyti, tiesiog jau vis tiek jau gyvenimas yra toks, kad čia nu neuždrausi, kad nu ne tie laikai, kad ne. Mes draustume ką nors. Tiesiog kiekvienas pasirenka taip, kaip nori. Aš dar žinau, Loreta, dar mes vis apie lėlės, nes man tai labai gražu ir labai svarbu. O žinau, kad jūs dar ir kaip menininkė dalyvaunat ir daug parodų visokių kitokių ir dar ties nesenai su buvo atvilnint su mūsų Alytaus miesto meno žmonėms, tiesa? Taip, kas visai neseniai paroda buvo atidaryta Alytaus menininkų retrospektyvinė paroda, tai mūsų menininko Valdo Griniaus buvo organizuojama. Iš tikrųjų, praėjusiais metais tai mes čia labai daug jo dėka pakeliavome po Lietuvą su paveikslais. Ir žinoma, finalinė ta paroda dabar Vilniuje buvo iš tikrųjų labai sėkminga, labai daug priejo lytiškių. Ir visi taip smagiai, iš tikrųjų nesitikėjom, kad tie, kad ateis, iš tikrųjų labai, labai, labai smagi paroda, labai gyrė mūsų visų darbus. Labai gražiai išsieksponavome. Na, iš tikrųjų smagu. 30 mūsų lytiškių nuvažiavo, tiesa? Taip. Ne tik tai tapytoje, bet buvo ir fotografai, ir grafikai, ir keramikai, ir skulptoriai. Ilgai dar ta paroda pabus Vilniuje? Iki balandžio 7, prašom apsilankyti. Visi katri važiuoti į Vilnių, čia Vilniuje Arkos galerijoje. Ten visai pačiam centre link Aušros vartų. Visi katrai važiuojat. O tokių parodų, aplankykite tą parodą, tokių parodų, Loreta, jūs daug darot savo ar personalinių cikrų viena su kitais? Taip, iš tikrųjų, dabar personalinė gal jau senokai dariau prieš keletą metų, bet iš tikrųjų parodų tai yra labai daug. Labai daug parodos keliauja. Įvairiai jos būna ir su lėlėm kartu, būna ir tapyba, ir interjerinės lėlės. Tai va čia buvo Lietuja paskutinė tokia, kaip jubilėjinės parodos visas mane Lietuje lieka, o šiaip tai keliauju po Lietuvą, kviečiasi tiesiog savivaldybės, pasikviečia parodas susiorganizuoti. Tik tai tiek, kad aš esu toks žmogus, kad aš nelabai giriuosi. Aš matau, kad reklamos tikrai mažai. Aš kaip šiandien pradėjau žiūrėti, ateis viešnė ir žiūrėjau, ir ty buvus, ir ton buvus, ir ten du darbai nuvežta, ir ten, ir paskui dar aitvaras, ir dar lėlės, ir nesuprantu, sakau, neužteks nei to čia su visko apklausinėt. O kas labiau prie
širdies. Paveikslai, lėlės, šita graži puošyba. O gal iš viso jūs geriau eitumėt moterim poterkų gamyts ir tai geriau apsimokėti, negu važiuos ir ieškot šoperio, išvažiuos į spektaklį, kurin šakius ar inčiaulius. Ne, aš kaip aš sakiau, kad aš negaliu prie vieno daikto, gal tiesiog nu to tokia labai negaliu taip monotoniškai sėdėti prie vieno objekto. Tiesiog pavargsti. Sakysim, tas lėlių teatras iš tikrųjų labai daug jėgų atima, nes reikia labai daug, negali. Šiai dienai vis atsiremiam, nors sakom, kad tu nežiūrim, kad čia tie pinigai jau labai viską, bet visuomet jau trūksta. Ir negali pasisamdyti režisierių, negali pasisamdyti naujo aktoriaus, negali pasisamdyti nusipirk pjesę. Viską reikia pačiai daryti ir inscenizacijas kurti ir pjeses rašyti ir lėles drožti ir režisuoti ir galų gale tą pačią muziką. Kartais, nu, muzikos aš aišku nekuriu, yra žmonės, kuriuos vis tik tai paprašau padaryti tai. Tai vat tas darbas toksai yra sekinantis, nes jisai yra pastovi kūrybingas. Ir iš tikrųjų kartais norisi paslėpti, pabėgti, o ypatingai, jeigu būna kažkokios, tai nu, tokiam kūrybiniam gyvenime vis tiek aistros verda ir kažkoks tai būna, kažkoks iš pašalies ateinantis akmuo jau spaudžia, tai vat norisi kažkaip tai pereiti į kitą vietą, tai vat tiesiog su tais suvenirėliais, su šitom va broškėm. Labai gražios broškės, labai. Labai myliu tokias. Tai va, kartais vakarai sėdžiu ir tiesiog medituoju, varstau karoliukus ir man iš tikrųjų toksai kaip relaksas, toksai graži meditacijos forma ir atpalaiduoja šiek tiek. Nu, žinoma, o tapyba taip pačiai mane labai žavė, aš negaliu be jos. Arba drožyba, tiesiog ta tokia nelėlių drožyba, bet drožyba kažkokio mažo meno kūrinėlio, sakysim. Labai paskutiniu metu drožiau angelus. Dabar truputį keletą metų aš tos angelus sustabdžiau, tik tai drožiu tiem, kurie labai nori, žino, kad aš juos gaminu. Gal negaminu, bet kuriu. Jo, ir galima užsisakyti, tai jau tada paskambina man tiesiai ir pasako, kad Loreta labai nori to angelo. Tai va tada Loreta ima ir daro, bet iš tikrųjų dabar toksai vyksta pas mane vėl, nu kaip pasakyti, stiliai keičiasi, ar ne, kaip pas kūrėjus. Vienu etapu vienas stilius, kito etapu kitas, gal tas mėlynasis ar žalėsis periodas, tai va pas mane dabar vyksta, kunkuliuoja, viskas verda ir tas stilius keičiasi. Tai va dabar aš tokiam labai pakilime kūrybiniam ir man tiek smagu ir aš taip stengiuosi kuo daugiau pakurti, jo, ir daryti. Ir iš tikrųjų labai, labai va taip va ir judu. Vieną kartą, kai turiu laiko tapybą, vasarą labai myliu gėles, turiu sodybą, kurioje begalės gėlių, lelijų, rožių ir visa kita, tai labai pergyvenu, kad jos nenušaltų, kai šalčiai. Dar jūs turi čieso ar kvietkam, Loretukė, o viešpatie, nu suprantu, kad jau jūs tadu tikrai visapusiška moteriškė, galit būti ir šitu, ir kirurgu, ir galit būti policininku, ir broškės gamyti, ir kvietkus, ir susgaudot jūs apie tos lelijas ir šaknukės, taip. Ir rožės apsikarpot pasi. Tikrai. Ir paskui susbadžius pirštus, kad taip. Jūs tas lėlestį gaminat. Būtent nubraižytos varankos, nes rožių krūmai dideli reikės iškarpyt rankas įkišt, bet man tai smagu, man labai patinka. Loretukė, dar tik tai visas šiesas mūsų nuveita ir paskui aš dar jūs paklausiu, kaip nebus šitų kamerų. Nepalinkėkit, bet pasakykit, iš kur mumim to laimės receptų? Šitiek visko, ir tų rožių, ir tų rankų subraižytų, ir lėlių teatras aitvaras, irgi, kaip jūs sakote, jau nuo aukštų lėlių iki visai drabnų broškių, ir nuo, buvo, jisaigi buvo nuo išlikimo iki išnykimo. Taip. Ir kėlėsi kaip tas feniksas iš pelenų. Bet šiandien dienai jisai vėl turi savo pasaką dienius. Jisai pasakė. Taip, darom, o ką daryti, o kas mums belieka? Jau dabar, jau ne jaunystė, jau dabar tik tai galvoti apie pensiją beliko, kiek dar išgyvent. Gerbiama Loreta Skruibienė, jums jau vėl jaunystė, mėloji mano, jūs jau vėl įdedat širdėlės, jūs kudurines onutes. Jums kaip tokiai menininkai visada ir bus ta jaunystė. Tik pasakykit, ką mums visiems daryt, kad šitaip jaustumės ir taip šypsotumėmės, taip juoktumės, kaip jūs šiandien pas manins visius atejus. O ja, tau nežinau, gal mažiau verkti tiesiog. O jūs mažai verkėt?
Verkiu, bet gal ne tiek daug, bet niekas nežino apie tai. Tai yra tokis Veražbėtas, kaip Loretukė sakė, iš mažų, mažų drabnų karoliukų varsit gražius dalykus, kad rompacinka, kad rompacinka. Aš irgi kaip tokia šarka, man tai, bet man gražu, kad biskiai blizgėt, man sa jūs labai mažai blizga. Man turi visos broškės kaip šarkai blizgėt. Arba tada kitap možda nusramys, nu galima ateit pakarpyt rožių. Oi, rožių tai aš nekarpyto, bet gal kur sumeistravoto. Loretukė, labai kviečiu visus impasakadienius. Labai ačiū, kad šiandien tikrai turėjo čia atėjot pas mane iš tokių linksmų, veselų, gražių laidų su tom gražiom širdukėm. Ir kaip jūs indedat tas širdukės ant tas lėlytes visas, jūs įsivaizduojat per gyvenimą, kiek jūs jų sukūrėt, kiek jūs širdukių sudėjo? Skaičiavot kada? Nežinau, iš tikrųjų tai labai daug. Neįmanoma suskaičiuoti, nes vien lėlių kambaryka yra lėlyčių virš 300, tai per gyvenimą dar kiek yra išvažiavę į užsienius, kiek išvažiavę, o jie tau, nežinau, iš tikrųjų labai daug tų širdelių. Bet visos kitokios? Taip, visos kitokios, negi dabar vienas, tai čia aš ne fabrikas, vienetinius darau. Kiekvienų iš mūsų alitiškį, su vaikučiu, su svečiu atvažiavusiu, ateikit, kviečiu visus į Alytaus lėlių teatrą, aitvarus, į jo spektaklius. Spektakliai vyksta savaitgalis, tiesa? Taip, savaitgalis, jo. Katrom valandom? 12 šeštaniais, 12 valandą pas mus įprastas laikas toksai yra jau daug metų, tai vat, gal ne kiekvieną šeštadienį, bet kas antrą šeštadienį būtinai kviečiam. Yra visur. Ir žinoma, drąsiai pasiskambinkit ir man, ir mano telefono numeriai mūsų teatro yra visur, taip kad galite, jeigu ko nors reikia, tikrai skambinkit. Bet nebus taip, kad iš šeštadienį iš 12 valandų nebus nei vieno bilieto, pasodysit kur kampuką? Nu, taip. Labai ačiū. Tai buvo Loreta Skruibienė, menininkė, dailininkė, teatro direktorė, lėlių kūrėja, širdelių indėjėja, broškių gamintoja, angelų drožėja, mano viešnė. Ačiū, mėla Loreta, buvo nuostabu, gražių dienų, puikių lėlių ir gražių, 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 klusnių, klusnių mažų žiūrovų. Ačiū. Ačiū labai ir jums, už kad pakvietėt.